Tūkstantis sportininkų iš 58 šalių visą savaitę dėl aukščiausio apdovanojimų Trakuose varžysi pasaulio jaunimo iki 23 metų čempionate. Tokio rango ir klaimo varžybos Lietuvoje buvo surinktos pirmą kartą. Nors mūsų šalies sportininkai ir neiškovojo medalių, Lietuvos ir klaimo federacija jų pasirodymą vertina teigiamai. Pasirodymų visų įgulų yra tikrai patenkinta, taip kas kaip buvo pasiruošęs, taip jie sustartavo, tai aš tikrai vertinčiau mūsų sportininkų tikrai pasirodymą gerai. Mes tikrai labai džiugina mūsų mergaičių porinį dvyvietę, Mildą su Ieva, kurios tikrai parodė, kad jos tikrai yra elitinės sportininkės, būdamas 18 metų kaip lygios su lygiom kovojo su 23 metų sportininkėm ir mes tikrai džiaugiamės labai jų užimtą vietą. Bet tai yra komanda, kuri treniruojasi kartu jau keletą metų, kuris startavo pernai, laimėjo jaunių Europos čempionatą, pernai laimėjo pasaulio jaunių čempionatą, kurio šiemet laimėjo Europos jaunių čempionatą ir dabar ruošis vėl pasaulio jaunių čempionatą. Tai tikrai tai yra elitinės sportininkės, kurias mes tikrai gerbiam ir džiaugiamės jų pasiekimais. Geriausiai čempionate pasirodė merginų ir vaikinų porinės dvivietės – Milda Valčiukaitė ir Ieva Adomavičiūtė, bei Dominikas Inčionis ir Aurimas Adomavičius. Anot federacijos atstovų, dvi įgulos pagrindiniuose finaluose, tokiai šaliai kaip Lietuva, tikrai geras pasiekimas. Beje, rengiantis Europos jaunimo čempionatui Vilnietei Valčiukaitei ir Kaunietei Adomavičiūtei dar teko laikyti ir abitūros egzaminus. Visų pirma, mūsų treneris neakcentavo šio čempionato, nes visgi varžovas yra vyresnis ir mes vis dėlto priklausome dar jaunesniai amžiaus grupiai, tai yra jaunams iki 18 metų, todėl mūsų pagrindinis startas, kaip sakė, bus pasaulio jaunių čempionatas, kuris vyks po olimpiados po 2 savaičių. Tada šis pasaulio jaunimo čempionatas buvo tarsi kontrolinis startas prieš jaunių čempionatą. Mes nebuvome išėjusios į labai gerą formą, bet kaip rodo rezultatai, buvome startavome tikrai neblogai. Manau, treneris patenkintas, tačiau vis tiek, žinant tai, kad varžovės yra vyresnės, labiau patyrusios, fiziškai stipresnės, tai tikrai reiškia daug irklavimo ir ta vieta nebuvo tokio aukšta medalio neiškovojime. Tačiau esam patenkintas rezultatu ir tikimės, kad galbūt kitais metais arba dar kitais metais pasiseks iškovoti aukštesnę vietą negu šiemet. Labai smagu, kad toks čempionatas vyksta būtent Lietuvoje, nes tikrai labai smagu dalyvauti ir varžytis savoje trasoje, kai viskas yra savo, yra daug sirgalių, visi jie tave palaiko. Net varžybų metu, kai man buvo sunku, aš net pagalvau, kad kiek mane žmonių dabar palaiko ir kiek dabar serga. Ir tai tarsi pastumė dar ir kloti dar stipriau ir užimti dar aukštesnę poziciją. Tai tikrai labai smagu ir džiugina. Vos prieš 2 mėnesius į vieną valtį susėdę vaikinai šiame čempionate pateko į pagrindinį finalą. Taip nustebė net turbūt ne vieną šio sporto šakos specialistą. Dominikas Inčionis atviravo, jog su porininku slapčiu tikėjo savo sėkmingų pasirodymų pasaulio jaunimo iki 23 metų čempionate. Niekas beveik nesitikėjo, kad mes būsim finale. Aišku, mes patys kažkiek tarpusavį pašnekėjom, kad galim prasimušti į finalą, bet niekam to nesakėm. Niekas netikėjo, bet patys biškį kartus tikėjom. Medalių lentelėje pirmą vietą užėmė Vokietija, iškovojusi 4 aukso, 6 sidabro, 5 bronzos medalius. Antrą vietą medalių lentelėje užėmė Italija, trečiąją Jungtinės Amerikos valstijos. Iš viso medalius pelnė 23 šalių atstovai. Beje, varžybų dalyviai suvalgė toną daržovių, 1,5 tonos makaronų, o specialų čempionato autobusai per savaitę iš viso nuvažiavo net 64 000 km. Tomas Ramanskas, Mindaugas Survila, Sport 1 žinios plus.